Kulvietis. Taigi skirtingai, labai skirtingai atakuoja abi komandos, nors šiame sezone jos nevengia. Remtis tritaškiais, čia Jerajus Grantas, ką jis išdarinėja? Demonstruoja, jog gali apgauti vaikus, jog savo sportbačiuose turi įsitaisęs spyruoklės. Jau dabar gerinamas, o Vasilius pataiko iš tolis, komanda skiria tik du taškai. Martynas Echodas. Štai taip. Atkeršyje dabar galima sakyti Aaronui Bestui.